rasti tikrą ir neiškraipytą informaciją apie įvykius pasaulyje ir Lietuvoje? Laikraštyje Karštas komentaras. Prenumeruokite, nes pardavimo vietose jo dažnai nelieka. Žmonės ieško tiesos. Gaukite tiesiai į namus Karštas komentaras. Tikros žinios laiku ir vietoje. Prenumeruokite Lietuvos pašte arba prenumerata.lt. Sveiki. Tai ką, Anušauskas ir vėl prisidirbo? Apie tai šiandien kalbame su Seimo nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto pirmininko pavaduotoju Dainiumi Gaižausku. Sveiki, gerbiamas Dainiau. Labą dieną. Tai, žinot, apie sveikatos apsaugos ministrą jau kalbama, kad jisai va, pokyčiai po pokyčių, pokyčiai po pokyčių. Na, o apie krašto apsaugos ministrą Anušauską jau kalbama, kad prisidirbimas po prisidirbimo. Ir šį sykį neprisidirbo, gal tiksliau reikia pasakyti, apsidirbo. Apsidirbo šį sykį. Tai sakykit, čia rimtai, čia kažkas labai rimta. Iš ties diskusija plačiai jau, ar ne, išplitus per visas žiniasklaidos priemonės. Matom, kad į gynybinę poziciją konservatoriai perėjo, Anušauskas ir premjeriai, kad jokios valstybės paslapties neišdaviau. Kaip jis ten sako, įstatymas mano pusė ir taip toliau. Mes matom, kad gynybinė pozicija paleista. Bet iš ties reikia žmonėm paprasta žmoniška kalba paaiškinti, ar tikrai čia kažkas yra, ar prezidentas tik tai ruošiasi savo, kaip sakyt, prezidentinį kampaniją ir bando kontratakuoti ne, krašto apsaugos ministrą ir taip toliau. Tai reikia žmonėm paprasčiausia paaiškinti, kas tas yra per daiktas įslaptinta informacija, ar jinai buvo skleista, ar kokios pasiekmės dėl to. Ne? Tai jeigu paprastai ir aiškiai, tai galiu pasakyti apie visą įslaptintą informaciją, kokia yra Lietuvoje, ar ne? Kaip jie naudoti, kaip jie laikyti, su kuo dalintis, kaip jie naikinti ir taip toliau yra prašyta viename įstatyme. Tai valstybės tarnybos ir paslapčių įstatyme. Ir ten visos procedūros išdėstytos, kaip turime elgtis ir labai viskas aišku, jeigu jis su juo susipažinės, ar kas žmogus padarė kažkokį pažeidimą, ar atskleidinį paslaptį, ar ne. Taip, paprasčiausiai ir labai trumpai galiu pasakyti, kad įslaptinta informacija Lietuvoje skirstoma į 4 pagal savo galbūt dalis. Ir kiekviena slaptumo žyma yra, kaip pasakyt, sudėta pagal tam tikrą informacijos svarbą arba jos atskleidimą arba netiekimą padaromą žalą valstybė ir taip toliau. Tai pati lengviausia, tai yra žyma ribotų naudojimų informacija. Dažniausiai jinai vadinama tarnybinio naudojimo. Tai yra įslaptinta informacija apie karinę, politinę, ekonominę arba švietimo arba tam tikrą dalį, ar ne, kuri naudojama tarnybiniam naudojimui ir tik tai su tais asmenėmis, kurie turi specialius leidimus dirbti su įslaptinta informacija slaptumo žyma, kuri yra ribotų naudojimo. Toliau dar yra 3 kategorijos, tai yra konfidencialiai, slaptai ir visiškai slaptai. Šitos įslaptintos informacijos priskiriamus valstybės paslaptims. Dėl to įstatymas sako valstybės ir tarnybos paslapčių įstatymas. Ir paprastiems žmonėms sakau, reikia šitą dalyką paaiškinti, nes Anušauskas, nors mes kalbam apie ribotų naudojimų, tai tarnybinę paslaptį, bet kaip ginasi, naudojasi, aš valstybės paslapčių neišdaviau ir taip toliau. Aišku, tu jų neišdavė, nes tu visai ne apie tą kategoriją šneki ir tuo manipuliuoja žmonėms, ne, bet visą tai daroma dėl teisinės, galbūt gynybos, nes yra baudžiamoji byla pradėta, ar ne, iškelta būtent Anušauskui. Tada, kada žmonės supranta, kad yra visos įslaptintos informacijos pagal tam tikrą tvarką suskirstytos į tam tikras kategorijas, reiškia, ir jų naudojimas yra specialiai apibrėžtas. Kiekviena kategorija, ar ne, galima dalintis tiksliai su tais pareigūnas, su tais asmenėmis, kurie turi tam tikros kategorijos leidimus. Aš asmeniškai, mes Nacionalinio saugumo gynybos komitete turim visiškai slaptai leidimus, specialius išduotus, kuriuos išduoda valstybės saugumo departamentas, būtent su tokia apimtimi ir tokia informacija, tokiu sutikimu mes galime dirbti ir naudotis. Paprastai visi Seimo nariai turi tik ribotų naudojimų. Tai pavyzdžiui, jeigu mes šiandien kalbam apie tam tikras paslaptis arba ir taip toliau, ar ne, jūs turite ribotų naudojimų, aš turiu visiškai slaptai, tai aš turiu galvoti, ką sakau su jumis ir ką kalbu, kad aš neišduočiau paslapties ir galėčiau kalbėti tik tai tam lygmenį, kur yra ribotų naudojimų. Tai čia labai aiškiai. Kad su įslaptinta informacija gali dirbti ne visi irgi, yra aprašyta tvarka, kad prieš gaunant leidimą valstybės saugumo departamentas daro patikrinimus, rizikas, ryšius ir taip toliau ir taip toliau. Ir tik taip įvertinę tam tikras rizikas gali pasakyti, aš jums galima suteikti tokį leidimą ar ne. Netgi jūs eidama į tam tikras pareigas valstybės tarnybos ar ne, pavyzdžiui, ten turi dirbti tas žmogus su slaptai informacija, bet jūs nepraeina patikimumo testų, nes galbūt jūsų aplinkoje yra tam tikrų žmonių, dėl kurių negalima suteikti. Ir jūs netgi negautumėt darbo.
Tai jeigu čia labai trumpai ir neįsiplėtus, kad tai visiška, įslaptinta informacija yra naudojamas labai aiškiai apibrėžtas, tai reiškia, kad tu negalėjai dalintis viešai iki to momento, kol jinai nėra išslaptinta. O išslaptinimas irgi aprašytos procedūros. Tam tikrų specialių ekspertų komisija šaukiama ir taip toliau, ir taip toliau. Netgi kaip šiuo atveju, sako krašto apsaugos ministerija valdytojas, ar ne, ir aš ką noriu, tą šneku ministras, nieko panašaus. Tai ne tavo asmeninė informacija, ar tavo, kaip sakyt, tau priklauso, tai yra visos valstybės, kaip sakyt, nuosavybė, valstybės paslaptys. Ir tu negali, netgi pas rengėjas, pas įslaptinimai, apie tai kalbėti viešai, kol jinai neįsislaptė. Tai dabar mes kalbam apie ką? Mes kalbam, kad po valstybės gynybos tarybos Anušauskas išeina du dokumentarą, viešą, ar ne? O prezidentas mūsų valstybės sako, kad palaukit, krašto apsaugos ministras neteisėtai atskleidė tarnybinę įslaptintą informaciją viešai, pažeisdamas galimai tvarką. Jau akivaizdžiai kvalifikavo, kad galimai pažeista nustatyta tvarka. Anušauskas pradeda ginti, sakytis, kad aš valdytojas, aš kaip noriu taip darau, tai nieko slapto nėra. Tai čia yra viena dalis, ar ne, irgi čia akcentuoja tą pokalbį. Bet jeigu mes pažiūrėtume, ką jisai Facebook erdvėje yra išdėstęs ir paskui komentavęs, aš asmeniškai, kai tik pamačiau, aš iš karto nusiprinskrininau jo jau tą postą, kad neištrintų. Ta visa turinį apimtis ir praktiškai iš karto įdėjau į Facebook erdvę, turbūt atsimenate, ne, kad panašu, kad Anušauskas, kaip dabar mes sakom, apsidirbo, tai yra galimai išslaptino arba pateikė neteisėtą išslaptintą informaciją viešai ir galimai padarė nusikalstamą veiką. Įdėjau net kokį straipsnį. Vėros po 2 ar 3 valandų žiūrėjau ir Agnė Širinskinį sureagavo, jaunai irgi kreipėsi į prokuratūrą ir taip toliau, nes tai yra akivaizdu, kad nusikalstamos veikos požymiai tikrai yra, nes pas prezidentas ir įvardino. Nes tos dienos paslaptis buvo, ar ne, tai valstybės gynybos tarybos posėdis, kuriam irgi suteikiama slaptumo žyma ir visi, kurie ten dalyvavo, būna įspėti, kad išeidami, netgi susiderina, ką aš nekėsis, tokia yra nustatyta tvarka ir kad tam tikra informacija turi slaptumo žymą. Ką jūs pasakysit, nes šitas meninė atsakomybė. Tai šiuo atveju, žmonės, jeigu tai supranta, kad jeigu mes šnekam apie paslaptį, įslaptintą informaciją, nesvarbu, tai buvo to naudojama, kad pendisliai taip toliau, jeigu tu prakalbėjai, tai tu žmogau dabar neši atsakomybę. Atsakomybė gali būti kelių rūšių. Tai dabar pirmiausia, sako, ir visi koncentruojasi tik į generalinę prokuratūrą. Generalinė prokuratūra, gavus pareiškimą apie galimai padarytą nusikalstamą veiką, turi pradėti ikiteisminį tyrimą. Tai yra pareiga. Ir žiūrės, ar yra padaryta nusikalstama veika ar ne. Bet tai ne visos nusikalstamus veikus gali būti, ne dėl tam tikros sudėties. Žalos gali nebūti ir taip toliau. Bet dar kartu turėjo iš karto pradėti tyrimą dar kelios institucijos, arba jeigu paaiškėjo faktinis aplinkybės, kad galimai slaptinta informacija nutekinta. Tai valstybės paslapčių koordinavimo komisija, kuri tokia yra sukurta, kuris stebi irgi gaus informaciją ir išslaptinta ar ne. Toliau valstybės saugumo departamentas, kaip jinai nutekinta, gal kokia žala padaryta, nes reikia leidimų sustabdyti arba ten. Ir taip toliau. Taip ir turi krašto apsaugos ministerija, ten tvarka. Tai Anušauskas jau bandau greitai pasakyti, kad krašto apsaugos ministerija, kuri ir valdyto, ar ne, mes nieko nepadarėm. Nu, tai čia vienas dalykas, bet iš viso net 4 tyrimai. Ir bus vertinimai. Tai ką, pasiekmės. Tikrai žiūrėsim baudžiamosios, bet bus ir politiniai. O čia mes dabar kalbėkim tik tai apie politinę. Taip. Nes baudžiamosios, kol vyksta tyrimas, nekaltumo prezumcija, dėl to ar diskusijose mes visi žodį turim naudoti galimai, kol nėra įsiteisėjęs nuosprendis ar ne. Mes tos dabar nelieskim, mes eikim į politinį vertinimą, kurį turi padaryti politikai. Nes čia turi būti ir koordinavimo komisija, ir OSD gaus klausimų, ir krašto apsaugos ministerija, ir čia jau mes veiksim. Nes jeigu valstybės vadovas pasakė, kad išslaptinta arba nutekinta informacija, tai koks signalas visiems mūsų partneriams, kad mūsų krašto apsaugos ministras, kuris atsakingas už mūsų valstybės gynybą, jis šiaip diskutuoja pagal pareigas labai daug slaptintos informacijos ir partnerių, galimai nepatikimas. Jeigu tu nepatikimas, neišlaikai paslapčių, o tik jis jau pasakė prezidentas, turi būti nedelsiant imtasi priemonių arba atsistatydinti, nes tu susikompromitavai ne tik pats kaip ministras, bet tu ir susikompromitavai valstybę, vyriausybės kabinetą, visą ar tai toliau, partnerius ar ne.
Nes partneriai iš karto reaguoja ir jie galvoja, ar jiems teikti informaciją, kuris yra ar ne, nes iš tikrųjų rizikos irgi pas juos veikia tam tikri saugikliai, ar ne. Tai kol dabar ministras tyli, aš nieko nepadariau, žiūrim, kad premjerė Šimonytė, kaip visada, nieko nėra, aš pasitikiu viskas ministru, laukiam generalinės prokuratūros, visi susikoncentruoja tik dabar generalinę prokuratūrą, nors tai esminės elementas, tai ar nusikaltimas nepadarytas, bet pasitikėjimas, patikimumas, tai jisai dingęs ir sušlubavęs. Dėl to turėtų imtis iš kartų netidėliotinių veiksmų, atstatydinti, paaiškinti savo padarytą klaidą, kiek tų žalos padarė, ir skirti greitai naują ministrą. Nes laukia mums labai daug darbų. Po NATO viršūnių susitikimo mes labai gavom daug namų darbų, kas liečia krašto gynybą. Mes turim grėsmes iš Baltarusijos apie Vagnerius, mes turim kariuomenę, mes turim divizijos kūrimo elementus, mes turim būtent įgyvendinti visas priemonės, kas liečia brigados Vokietijos priėmimą, poligoną ir taip toliau, ir taip toliau, ir taip toliau. Ir esmė tokia, kol šitas ministras dabar dirba ir kol nepakeis, mes iš karto viską blokuosim ir stabdysim, nes jisai nepatikimas. Nes jeigu mes to nedarysim, mes parodysim visam pasauliui po NATO viršūnių susitikimo, kad mes jam nepatikimi. Ir vien tik per pono Anušausko ilgą liežiuvį, jo naivumą, kai sakau, lėtas, labai lėtas. Labai susireikšminęs, labai svarbės, oba, nes jis pamiršęs, kad jisai yra ministras. Įdomuosios valdžios atstovas, jis nėra, kaip buvo anksčiau Seimo narys, kad galiu kalbėti, politikuoti, ką noriu, o iš tikrųjų, bet jis turi pareigų, jis turi atsiskaityti parlamentu, jis turi derinti veiksmus su vyriausybės, su kabinetu, jis turi derinti su mūsų prezidentu tam tikras aplinkybės. Jis pagalvo, kad nieko to nereikia, aš galiu reklamuoti, kas ten kostiumus, laikrodžius ir taip toliau. Krašto apsaugos ministerijos lėšas, ar ne, kurios skirtos būtent viešiesiems ryšiams paaiškinti žmonėms, ką daro mūsų kariuomenė, kaip mes stiprinam savo gynybinius pajėgumus, jis daugiau skiria savo PR kampaniją. Ir jis per tuos tris metus taip sužvaigždėjo, kad per savo ilgą liežiuvį, žiūrėkit, tai ar prisišnekėjo dėl brigados, tai paskui kažkoks Lietuvos karys, tai taip toliau, tai čia daug tų skandalų. Ir šį sykį jisai taip pasilydo, kad tėškėsi dabar, taip tėškėsi į asfaltą, kad iš tiesų turėtų dabar turėti ir būti ir pasiekis. Tai va, kai šitą visą paaiškinį aplinkybės, įslaptintos informacijos, o ne kaip jinai valdoma ir kaip su ja, kaip su ja galima dalintis viešo erdvė, akivaizdu, kad sprendimai turės būti. Dabar sakau, nekalbam apie baudžiamą, apie politiką. Politikai rugsėjo 10 dieną mes renkamės ir renkamės pakankamai užsikrovę bagažus. Mes kaip Nacionalinio saugumo gynybos komitetas visą vasarą dirbom, bet vis tiek turėsim pradėti nuo krašto apsaugos ministro. Ir panašu, kad jis tą jaučia, nes žiūrėkit, jie panikų, nežinau, ką daryti, šiandien vėl kažkokis išprėmės, kaip pasakyti, sprendimą, kad reikia vėl grįžti prie klausimų visuotinių šauktinių. Nukreipinėja dėmesį, ne? Ta diskusija diskutuota, išdiskutuota tuo apimtį, kuris teikia ten dėl 1000, galbūt daugiau paėmimų, ne apie patį visuotinį, tai toliau. Bet galvoja, kad čia va vėl bus įsirutulios diskusija, tai toliau, nes po šiandien dienos posėdžio vėl klausimai beveik tik tai šitą ar nesakcentuoja žiniasklaidos atstovinus ir bandau paaiškinti, čia visiškai nereikšminga, nei nieko nekeičia, čia pakalbėsim ir vėl pasibaigs. Tas mes sakau, gelbėjimosi griebėsi kažkokio šiaudo, bet manau, kad skęsta labai stipriai. Ir reikia kalbėti, aiškinti, mūsų pareiga iš tikrųjų reaguoti, nes kitaip mes viskas, mes kaip valstybė tokių iššūkių metu, nu labai stipriai susikompromitavę. Stipriai labai. Čia labai panašu į tą situaciją, jeigu prisimenat, kai buvo prezidentė, patarėja, per patarėją Ulbinaitę, kaip nutekė, irgi tenai buvo riboto naudojimo informacija, juk ir buvo iki teisminis tyrimas ir teismo posėdžiai gi buvo. Bet jis atsistatydino, ten nustatyta tvarka, viskas grėsmės kaip ir neutralizuotos buvo. Tas ir čia turi būti padaryta. Paskui tie kaltumai pagal politikoje tai turėtų būti priimti sprendimai. Ar taip, bet tuo momentu taip jis atsistatydino. Taip, neturėtų būti. Ir greičiausiai paskui tų leidimų negauna. Žiūrėkit, Basčio atvejais, ne, vis tik ketino įrodinėjom, kad gali būti perimti neteisėtą informaciją. Apkalta, ar ne? O čia mes kalbam apie nutekinimą. Ir kad turės būti sprendimai, aš net neabejoju. Žinot, kodėl? Kodėl? Todėl, kad šį klausimą iškėlė kas? Prezidentas. Lietuvos Respublikos prezidentas. Taip, jis dar turėjo kreiptis į generalinę prokuratūrą, nes jisai paslapčių valdytas buvo būtent to valstybės tarnybos. Gal jis ir kreipėsi, mes nežinom, mes dabar visi šneka tiek apie tai, ką Agnė pasiviešino, kad kreipėsi, ar ne, mes taip pat valstiečiai į visas institucijas dėl tos galimo pažeidimo informavę, ir tiesiog, bet kalbama tik apie tai. Tai prezidentas irgi turėjo reaguoti, ir jeigu paaiškėtų, kad nieko nebuvo, ar ne, tai žiūrėkit, tada prezidentas
ką jūs gerbiamos prezidentė pasakėte, ar jūs informavote neteisėtą, ne neteisybę, ar taip toliau, ar taip toliau. Jis turėjo pasverti iš tikrai savo žodžius ir manau tai padarė, nes kitais metais rinkimai. Tai čia labai rimtas dalykas ir esmė ta, kad, nu, tai sakau, šis į Kanušauskas matosi, kad jis tikrai neprisidirbo, apsidirbo. Mhm. Bet ir Šimonytė labai ant plonos linijos. Nes premjeriai privalo reaguoti, čia jos pavaldume esantis kabinetas. Jinai nesimdama veiksmų, jai turi patarti jos patarėjai, kad valstybės paslaptys tai yra tie ta dalis, kurios tu negali numot ranką, kai čia kažkas tiek koks dulkys nieko nedaro, nors tai irgi labai svarbu, negi nu ar ten kiti ministrai, tai švietimo ar panašiai, kur čia tų skandalus turėjom, valstybės paslaptys tai yra ta dalis arba nacionalinis saugumas, kurio tu negali ignoruoti ir pacituoti šveiką, ką jinai labai mėgsta, ar pajuokavus pasibaigti tuo. Ne, tu turėsiu pareigojimus. Nes dar yra toksai, kaip pasakyt, slaptumo vienas iš elementų, kaip asmens patikimumo pažymėjimas, kurį gauna valstybės vadovai arba tam tikrų tarnybų vadovai, kuris leidžia įgalioja susipažinti su NATO partnerių informacija. Tam tikra irgi slaptumo žyma sudėta ir taip toliau. Tam yra nustatyta tvarka. Ir jeigu atsiranda tam tikros rizikos ir tu turi leidimą ar nereaguoji, automatiškai tau turi būti atimtas leidimas. Arba sustabdyti informacijos tiekimą tam, kaip sakytai valstybė ir tam asmenį. Tai dabar mes sakau, kai grįšim klausimus, labai bus tikslus ir taiklus, ar mes gaunam visą informaciją iš savo partnerį, ar nesustojo srautą ir taip toliau. Nes mes šiaip nežinosim, ne? Tai aš mėgau tokia, nesakau, šis skandalas turi tikrai didelės ir skaudžias pasiekmes, būtent ilgaližuvį mūsų lėtam, labai lėtam susireikšminusiam ministrėliui, tai Anušauskui. Na, yra dalis žmonių, kurie sako, nu ir ką čia tas Anušauskas pasakė, na, pirksim tankus, taigi, tai kokia čia paslaptis, nu, pirksim tankus, tai ką? Suprantate, kai sakau, kai ginasi, va taip ir pasako, tiek žmonės žino, tik tai tiek, kiek galima pasakyti, ar netrodytos į tą diskusiją išleis, nes tam sakau, kiekvienam posėdį, va tam valstybės gynybos taryboje, buvo tikrai, nes aš irgi dalyvau, kai nacionalinio saugumo gynybos komiteto pirmininkas savo kadencijoje irgi tuose posėdžiuose įspėjama. Kad tam tikra dalis turi tokią slaptumų žymą, nes mes galim posėdį diskutuoti, šita dalis turi tokią slaptumų žymą ir taip toliau. Ir jeigu tuo posėdžių metu diskutuojam, ar ne, pavyzdžiui, pirmoji dalyje apie ribotų naudojimo, antro gal konfidencialiai, bet bus klausimas ir visiškai slaptai, protokolas susitikimo įgaus slaptumų žymą aukščiausios informacijos diskusijų metu naudotos, ne, tai bus visiškai slaptai. Tai vadinasi, kad tas protokolas turi visiškai slaptą informaciją. O jos išslaptinimas dar susigriežtina. Taip, kad tu išėjęs turi galvoti, ką kalbi. Nes kai mus tikrino saugumas ir mums suteikė leidimus dirbti informaciją, mes visi pasirašėm pasižadėjimą. Kad jeigu išduodam arba net neišsaugojam nustatytą tvarką informacijos, mes nešam asmeninį atsakomybę. Tai va, baudžiamoji asmeninį, kas lyčia Anušauskui kaip piliečiui, bet politinį kaip jis pareigas einančių. Tai čia visi, o apie tai nieks kol kas nediskutuoja. Todėl mes sakom ir slaptintos informacijos naudojamos, diskusijos ir pokalbiai vyksta slaptose patalpose. Žiūrėkit, nes kai ką dažnai posėdžiaujam po žeme, nes mes diskutam tam tikrą informaciją, kuri turi slaptumų žymas ir reikalavimus apie kalbėti tik tam toj patalpoje. Bet pas mus tokį ilgalį žyvėjai, kaip sakyti, Anušauskas ir taip toliau jie pakalba pačioj, išeina, čia pakalbėjom slaptai, paskui gal išeinam kaip į oro, kad duoda balalaikiną, aš galiu pasakyti kelis įkius juos įspėjęs. Aš atsimenu, kai buvo komiteto pirmininkas posėdį, padariau pamokėlę jiems visiems, kas tai yra valstybės paslaptis, jiems kukuliai šoko, nes esmė tokia pabuvę valdžioje, nežino, kad tokie dalykai yra, bet šį sykį prisičiuožinėjau. Tai va, tai yra rimti dalykai, rimti, žinokit, ir sakau, aš savo ramiai žiūriu į tą dabar situaciją, tegu, kuo daugiau prisišnekės, tuo daugiau klaidų padarys, ir sakau, šiandien posėdis. Šiandien susitiko. Taip, va, taip, šiandien buvo Seimo nacionalinio saugumo gynybos komiteto posėdis. Posėdis ir pagrindinė tema, ar Lietuva pasirengusi atremti Wagner teroristinės organizacijos keliamas grėsmes. Plačiai išdiskutuoti. Taip. Žiūrėkit, konservatoriai buvo įsivedę nepaprastą padėtį. Wagnerius pripažinom teroristinė organizacija. Ėjo į tribūną, ten jie plėšėsi savo, kaip sakyt, baltinius marškinius, kad jau mums tokia rizika, mes turim stoti krūtinėm, čia mūsų užpuls. Tai aš jums pasakysiu, posėdis, nu, kaip aš sakyt, vienas iš svarbesnių, galbūt vos nesvarbiausių. Šiuo metu nesusirinku visos tarnybos, kokios mūsų jėgos struktūrų. Prezidentūra, ministerijos, užsienio, taip toliau. Vidaus reikalų. Ir žinot, kas nedalyvavo? Kas? Dvi pagrindinės figūros. Krašto saugos ministras ir vidaus reikalų ministrė Bilotaitė. Vėl jų nėra. Tai kur jie?
Aš kiek žinau, jeigu patiksliai, atostogauja dar. Kaip galima atostogauti, kai tokios grėsmės? O tai va, bet kokios atostogos tai va, ministrės? Tai va, tokia ir valdžia. O ministras panašu įsigendęs, kad gali gauti vėl daugiau klausimų, į kuriuos nesugebės atsakyti, nes jis kalba tik iš paruoštukų, ką sugeba ar pasiruošęs. Esmė tokia, vėl nedalyvau, viceministrai. Ir po tam tikrų pristatymų, pasiruošęs aš klausimų pradėjau nuo to, tai kas atsakys dabar mai tam tikrus klausimus, kur aš turiu. Negaliu jų pasakyti turinio, nes tai turiu ne viešo pobūdžio, bet žinau, kad apgailėtinai atrodė. Vėl apgailėtinai. Ką noriu pakcentuoti, kad Lietuva turim pajėgumų, turim tarnybas įvairias, ar ne? Nu, viena iš jų viešo saugumo tarnyba, kur diskusija naikins, nenaikins, taip toliau. Panašu, kad šiai dieną jau vėl reikia stiprinti, nu, tais elementų. Mes pajėgumų turim. Bet politinės jėgos, ar tai mes parlamentiniai valstybė, tai turi būti vidaus reikalų ministerija, krašto apsaugos ministerija, susidarnuoti, jie turi gauti užduotis politinės, ar ne, nes vis dėlto vadovauja parlamentas per ministerijas. Nėra, nesuformuoja, nesutelkia normaliai. Tai įsivaizduot, kaip mūsų tarnybos turi jaustis, aišku, jos profesionalios, jos dirba savo režimuose, tam tikrus instrukcijos planus jos suveiktų. Bet to tokio užtikrintumo, kad mes kaip valstybė galėtume įsijausti saugus, nes užduotys duotos, taip toliau, kaip priklauso, įsireikalaujam ir taip toliau, nežiūrėkit Lenkai kaip pavyzdys. Lenkai, Lenkų premjeras, prezidentas, krašto, ten irgi jų apsaugos ministras, arba tos reikalų ministras komunikuoja, sako, mes sutelkėm, mes padidinom, mes dislokavom, o pas mus ką sako, mes planuojam, mes planuojam, pasižiūrės planuojam. Ką planuojam, kaip užklausė ministro, dabar negaliu šį posėdį atsakyti, ką planuoja. Planuojam. O bidolas, aš nežinau, ką jis planuoja, nes jūs nėra. Tai esmė tokia, įsivaizduot baisu. Bet kaip aš nekisu mūsų pareigūnais, jie supranta ir paaiškina. Ir tikrai negaliu visko pasakyti, bet jei jau kiltų bėda, aš tikiu, kad mes suveiktume. Ir taip toliau. Tai buvo paprašyta, vėl komitetas padarė ne tik parlamentinę kontrolę, bet taip toliau, netgi pareikalavau, akcentavau, aš sakau, paskui suformulavau bendrą užduotį, kad turi būti pratybos pagal scenarius. Nes kiekviena turi galbūt savus ir jūs turės susiderinti, dirbinėti, ir tai bus padaryta ir nedelsint, net nebijoju. Ir taip toliau, tai mes čia buvo diskutavom apie priedangos planą. Garsų, kur girdėjot. Taip, kad turi priedangos planą. Taip, priedangos planas. Priedangos planas, kad seniai yra, jis aišku, pakoreguotas, aš šiandieną pamačiau, kaip. Tai sakau, jie mūsų mėnesis laiko tam naujam pakoreguotam. Sakau, jeigu vaizdžiai pasakyti, gimė kūdikis, turim kūdikį, vis gimė nenormaliai, kojomis į priekį išėjo. Neįprasta tvarka, kaip ir man galvoju, ir taip toliau. Dar toks pamėlynavęs, nes viršteliai buvo apšyviniuose, taip toliau. Mes turim tą priedangos planą, ne? Bet dabar neturim tėvų. Nė Ilgaližio Anušausko, nė ministrės Bilautaitės, nes nėra josios. Tai tas vaikas kaip kažkas, bet vis tiek jį prižiūrė, ne? Prisižiūrė tarnybos. Tai aš galbūt vaizdžiai šaržavau ir taip toliau, bet tikrai supykęs buvo irgi piktai, ten pasisakiau kaip reikalas, bet esmė ta, kad matom, kad tarnybos vis tiek jos esą sustelkę ir padarysim tą visą, kaip sakyti, reikalą, bet ir žmonės reikia informuoti. Mūsų sakingų politinių jėgų ministrų vėl nebuvo komitete. Prieš tris ar prieš dvi savaitės, kada buvo neva, reikėjo viešą akciją padaryti, kai ministras pristatinėjo partinį susitarimą dėl nacionalinio saugumo, tai buvo, nes buvo kamerų daug, kad jis pasakojo juos, nes dusdamas orą gaudamas, nes jis ten buvo prisirašęs, tą darė, gavo klausimų, nieko nedarė, planuoju. Tai iš jūs nebuvo posėdėjimo. Gal derinasi klausimus, ką planuos? Prisišnekėjau lėžiuvis, ką priplakė, nes jeigu pažiūrėjant, tai tik lėžiuvis, kad priplakė, bet ką jau tos rankelės nušraibino, bet esmė tokia, kad aš Facebooką pažiūrėjau, aš žiūriu tenais, galvoju, jis dievė, jis sveiko proto tenais rašė, jis temės jam buvo, ką jis čia daro, jis ir žiūriu, pasileido jau tikrai, nes nu, jau jį neištrinsi, nes va dabar va, labai reikia būti atsargiems. Nes ką tu kalbi ir taip toliau. Tai va, kalbant, kas liečia apie Anušausko paskutinį fiasko galbūt, aš tai kaip sakau, pats populiariausias už tam tikrus, kaip sakyti, strategijas, nes esu sukonstruotas politikas, gali kaip trenkiais į asfaltą, kad žiūrėkit, dabar ne tik pasijaučiu nuskęs, nuskandys savo partiją prieš rinkimus ir taip toliau.
Mes tik tai turim tuo ir pasidžiaugti, ar ne, prieš rinkimus, nesakau, tai prezidentuojančios partijos, kaip sakyt, politika, jos vienintelis, kaip sakyt, kovos priešnodis prieš juos, tai yra rinkimai, kitų metų rinkimai, ar ne. Tai jeigu va tokių pasirodymai, jo ir taip toliau, manau, kad vienai per kitaip mobilizuos mūsų Lietuvos piliečius ir skubiai, tai tikrai ateiti rinkimus. Nes turim didelių iššūkių, didelių bėdų ir aš tikiuosi per tuos metus nieko baisaus to, ko nenuvyks, kad mes tą valstybę turėsim. Nes kol kas sakau, net nesu ko padiskutuoti. Jūs minėjot, kad šiandien Seimo nacionalinio saugumo gynybos komitete ten svarstėte grėsmės, tas galimas, ar ne, Vagnerio. Ja. Tai, bet buvusi krašto apsaugos ministrė, dabar, kuri Europos parlamente dirba, Rasa Juknevičienė, juk buvo mestelėjus irgi ten Facebook'e įrašą, kad ko čia dabar, kas čia tas Vagneris, nieko čia baisaus nėra, taigi mes turime nepamiršti, mes esam NATO ir vienu žodžiu atsiduokim NATO, NATO. Ja, okay. Maloniai. Juk nevyčių Rasos, kaip ir pasakyti, irgi klišėje ta viešuosios kampanijos, naiti šoną, kažką apkaltyti pirmiausia. Neapkaltino nieko, kad čia rusam dirbam. Jau ne, keista, gal Europoje viskai prašviesio kažkas, bet pirma turėtų visus apvadinti putinistais, rusų agentais ir taip toliau, paskui išdėstyti savo poziciją ir taip toliau. Tai čia jos ir tai tą pradžią prasukti, arba gali, kol pradės kalbėti, pasidaryti kavos ir grįžti, pabandyti pažiūrėti, kad pabaigo, ką pasakys. Tai esmė tokia, kažkas naujo, jeigu neapšaukė visus putinistais, bet esmė ta, kad bando ieškoti konservatoriai, kuo už eterį užkimšti, tai ištraukia Kubilių ten kažkur, ne, ir da, juk neaičinim, nieko, nieko neliko. Tai juk neaičinim, greitai, kaip pasakyti, iš ko gero paskubų, bandyti pasakyti kažką, tai ir vėl nukreipi į temą, nes diskusijų yra daug, ne, kad jeigu puls Vagneris, taip. Tai mes turėsim konsigintą, tai dar sėkiai pakartoti reikia visiems. Tikimybė, kad tais maršų į Lietuvą Vagneris labai menka. Tikrai nukurto prieš NATO vaitis, tokia mes pasirinkę kovoti ne tik tai su Baltarusija ir Rusija, visas NATO, bet kas užpultų ar ne. Aišku, būtų pasiekmės visokios. Ir nuo to Vagnerio žuvimų žūtų žmonių, bet mes tikrai susitvarkytume. Apie tai kalba kariuomenė pasiruošta, taip turiu, aš net nebijau, kad sureaguotume. Bet yra kita dalis, apie kurią jie nekalba, nes jie patys supranta, kad labai didelių spragų yra, jie patys nesuvokia, kas, kokios tos grėsmės. Tai yra teroristinės. Diversijos. Po vieną, taip, po du, taip. Po penkis, po dešimt, penkiolika įvairiom grupėm ir taip toliau. Kas stebi Vagnerą, ne, tam tikrą veiklą arba jų, kaip sakyti, viešinamasi socialiniuose tinkluose, ypač Telegram kanale, jie patys ką dėlioja. Reikia suprast, kad tai yra propagandos tikslams, bet tas dalykas, kad jie pasakojasi, filmuojasi prie tam tikrų, kaip pasakyti, galbūt vietų, kurios mus nori vieną per kitaip išgazdyti, nu, pasienį galbūt ar ne, ir taip toliau. Tai duoda ir mums suprasti, kad jų kažkokie uždaviniai ir tikslai yra, kel paniką, taip toliau, bet nieks negarantuoja, kad ir nepadarys tam tikrų. Kokių tų scenarijų gali būti? Daugybė, dėl to apie tuo šiandien išnekėjom, kaip į mes juos reaguotum, per kokį laiką, kiek pajėgų ir taip toliau, negaliu pasakoti, bet sakau, tarnybos taip toliau turi. Bet mūsų politikai, kur šikau, sakyčiau, miega, bet nėra kam, jeigu nes jie tu stugauja, aš nežinau, kaip veikia. Lenkai susitelkia. Taip. Kiekvieną dieną stiprina, rodo taip toliau pajėgumus, nes netgi ką pateikia, jie irgi ten pas juos neviešo, reikia išlapinti ar neaptarta. O mes, šiandien mes turim priedangos planą. Mes priedangą pasislėpsim kažkur, ne? Jeigu teikų pareigūną, jie papasakotų, ar ne, bet tai negali. O politikai turi pasakot ir turi žinot, ką pasakot, bet jeigu dabar įsigandu, aš pasakysiu, po ilgai žiūrėjo ministro, kai aš jį pavadinsiu vienu žodžiu, fiasko, dabar mūsų nacionalinio saugumo gynybos komitetą irgi posėdžiai pasidarė šiek tiek man labiau priimtini, nes pradedam, kokią slaptumą žymą, ką diskutuosiu, prakaituoja Laurynas Kasčiūnas, kai išėjęs, dabar aš galėsiu pasakyti. Jau PR-ai baigėsi, ne? Jo, ar jau galvoja, ar jau pastarimai. Tai aš mėta, kad suprantat, ne juokinga ir tai esmė, grįžtant prie tos, kaip sakyti, tematikos, ne, kad ką Juknevičienė tenais pasakė, tai vėl tik tai bandymas nuėti nuo šono, nes mums didesni pavojai, nes kaip tu sužinosi, kiek tie jų atėjo, kad vienam, dviem, trim, o gal prisidengs pabėgėliais ir taip toliau. Nu, žinau, tų situacijų daug, jeigu šauna jų į pasienietis. Gal jau per kokias pelkes perėjo. Kaip jau per pelkes, tai mes turim, ar mes pasirengę ar ne, ar va šitas dalykas. Tai va, Juknevičienės papasakojimas, kaip pasakyt, iš greičio, ar ne, kad va, nebijokimės. Tai mes gi NATO nariai. Jo, neaiškisi tai daliai žmonių, kuri blaiviai mąsto, kad palaukit, mums reikia, ar mes, mums nesusprogdys kokios parduotuvės, ar dar kažką, ne, maksimus, ar kaip toliau. Jį nieks nepaaiškina, va žmonės šito bijo.
tai jie net nesuvokia, kad reikia šito dalyko pasakoti, nes ko gero jie nesupranta, ką ten pasakyti, nes ministrė bylotai atinai. Nu, tragedija. Aš vos nepasakiau, sakau, ko kainai labiau išmanau, negu ko neišmanau. Tai aš kaip politikė galbūt tenai būdavau ir politikų atgalę, ar ne, bet šitoj srity, dieve. Ir mes gyvenam tokiu įtemptu metu. Bet klausykit, tokiu įtemptu metu, tokiu laikotarpiu turėti tokią neatsakingą vyriausybę su tokiais ministrais. Tai ar čia nėra ne tik tai, nežinau, čia ir apie jų pačių atsakomybę, tai mes jau patys suprantam, kad jie tenai, kaip ten sakė Šimonytė, nepatinka po 4 metų ten išsirinksti taip, kitus. Taip, išsisakymą. Taip, bet na, opozicija su prezidentu negi negali kažkaip čia. Tai va, daug žmonių gaunu į komentarus, jūs tik pakalbat, ką opozicija daro, galite ir taip toliau, ir žmonėm irgi labai paaiškinti. Kai išrenka žmonės valdžią, ar ne, mes visi turim prisimti atsakomybę. Tai vykdomąją valdžią ir kaip planuoja viskas valdantieji. Opozicija stebi, kontroliuoja, viešina, taip darydami parlamentinę kontrolę, galbūt stabdo veiksmus, jeigu matom nusikalstamus, pradeda reikalauja tyrimų ir taip toliau. Tai visi veiksmai, ar ne, vieningos opozicijos, būtent stabdyti galimai neteisėtus, galimai vienu žodžiu žalingus ir taip toliau veiksmus, apie juos viešinti, imtis visų įstatyminių priemonių, kad jau padaryt pakeitimus, mes tą darom. Ir dabar, kai opozicija, va, kaip žiūrėkia, ten Šauskas, jie darytų, ką nori, bet va, opozicija išreikalavom komitetų posėdžių, sukeičiam tarnybas, dalyvavom jūsų laiduose, keliam baudžiamąsias bylas, reikalavom komisijų. Tos komisijos, nes juos administruoja irgi, tai juos įpareigoja tam tikri viešo administravimo statymas ir kiti jų nustatytos nesvarkos į bet kurios Seimų narių arba frakcijos paklausimus reaguoti. Dėl to tie tyrimai prasideda. Kas, kad jie nusitėsė iki tos valdžios, kol valdžio galbūt nieko nebus, bet pasikeis valdžia, mes už tų tyrimų rezultatai. Dėl to atsimenat, kaip valstiečiai buvo tyrimai, nes taip. Mes traukėmės, kol galėjom tam tikrus įrankius gavom instrumentus susitvarkyti su tom tam tikrom pasekmėm. Tai pozicija dirba, tikrai yra ir žiūrėkite, to atostogų nėra kiekvieną dieną, galbūt rezultatai atrodo mažai matomi, nes jie, va, jie nubalsuoja demokratiją tokį. Ir viskas, ir ministras, žiūrėkit, vėl net leistas, buvom, atsimenat, šiek tiek susivienijusi opozicija išėjus netgi iš Seimo posėdžių. Posėdžių pirminiai salės į COVID-19 salę, bet kad ta opozicija nevieninga. Socialdemokratai iš vien dabar visą kadenciją dirbo su konservatoriais. Ir jeigu kas stebi, yra tokių žmonių, kur stebi ne posėdžius, tai matau, kad konservatoriai, kaip atrodo valdantieji, bet jiems trūksta 3 balsų šiaip visiems sprendimams priimti, tokia jų dauguma, ne? Įveik visus sprendimus, tuos rizikinius ištraukia į socialdemokratą. Jie, reiškia, turi sandėrį, dabar tikrai akivaizdu, nes visi kritiniai biudžeto ar visi sprendimai priimti tik socialdemokratų grupeliais, kurie paskelbos opoziciją dėka. Viešo erdvė savivaldybėse, jie šneka vieną žmonėms, o kokie gudrus, nes taip. Tie konservatoriai, tik socialdemai, jie pagrindiniais jėgus. Tačiau jų veiksmai parlamente visiškai kitokie. Taip, kad suprantat, ir Blinkevičiūtė, kurios neegzistuoja, rodo kaip vieną iš tokių, kaip ir pasakyti jų lyderių, taip toliau, ir prasimušia kažkaip erdvę, jinai naudinga konservatoriam, nes jie gauna bendrus sprendimus dabar, dėl to tai erdvę turi. Tai kas žmonės va kritiškai masto, stebi ir pobiškai supranta, kokia Lietuvėlė dabar situacija, ne, dėl to nerimauja ir klausosi tokių laidų, nes kitaip tikrai. Kas Lietuvoje? Ar jau čia visiškai? Tai beje, žinokit, nutekė informacija iš Europos parlamento labai įdomi, kokia? Kad socialdemokratai su konservatoriais ten jau Europos parlamento lygiu susitarė, kad po Seimo rinkimų na, leidžia formuoti socialdemokratams vyriausybę, bet koalicijai bus ir konservatoriai. Gal jūs ko būti, nes ašmėt pažiūrėkit, kaip, nusakau, žmonėms visiems sunku, ar ne, susirinkti, susigaudyti toj politiko, o da, žiūrėkit, ir Europos parlamente. Nes tų parlamentarų beveik nieko nematyti, ar ne? Išeina kažkokiu tai karštų momentų, kažką pasisako, tiek ir pamato. Bet jeigu stepi jų pasisakymus, jų grupės bendras, dabar tenas Juozas Olikas, šitą Juknevičinį, Kubilius, žiūrėkit, jie komunikuoja beveik vienodai. Dabar žiūrėkit, nors ir Kirkilas atsiskyrės nuo socialinio, bet Kubilius ir Kirkilas pagaliau tai visus laidose dalyvauja. Kaip ten sakoma, neperlėsi vandenį. Jo, ir jūs suprantat, jeigu tu stebi paprastai, ne, blaive, kaip sakyt, galvą, ar ne, supranti, nu, kas vyksta. Taigi, akivaizdu sandoris. Jie vėl pasidalins valdžią, nes atsirado kita trečia jėga, tokia kaip valstiečiai. Tai yra centro politinė jėga, mes esam centro kairės, kuri tikrai turim pajėgumų, supratimų ir jau parodėm, kokia mūsų
politiką praeitų kadencijų ir mes jiems didelę grėsmę kelia. Tai geriau susitarė, kas kurioje valdžioje, kažkiek ministrų gal vėl turės pasikeis, kažkas bus socialdemokratų, kažkas iš konservatorių. Panašu, kad jau susitarta, taip. Jo, ir bandys jie tuos rinkimus eiti su savo strategija, bet žmonėm jas aiškina. Priešinamės dabartiniams veiksmams, net žalingiems Lietuvos, bet mes irgi ruošimės rinkimus. Ir man toks irgi įspūdis, aš kai žiūriu jų retoriką, kai žinai, kokie ten įvyksta pokiliminiai susitarimai ir pokalbiai, ir tu matai tą retoriką, kai ten Blinkevičiūtė ten kartais pakritikuoja, tai aš prisimenu ten vieno irgi tenai Amerikos George'o Bush'o buvusio prezidento patarėjo vieną knygą apie tai, kaip jisai dar dalyvavo prezidento rinkimuose ir prieš tai jis susitiko dar su Gorbačiovu, dar tas vyresnysis. Ir jisai sako, tu dabar čia nekreip dėmesio, ką aš kalbėsiu, man dabar čia taip reikia kalbėti prezidento rinkimuose, čia, tu paskui čia viskas bus gerai, bet mes dabar čia, man tokios reikia retorikos. Tai aš, va, tie pokiliminiai susitarimai, jie visai, kad būna tokie, kad matyti ir Blinkevičiūtė ten, nu, aš dabar čia užvažiuosiu ant konservatorių, ten dėl mokesčių reformos, dėl to, dėl ano, nu, paskui jau po rinkimų mes jau tenai toliau jau kartu gražiai bendrai dirbsime. Ir dabar šitas tandemas labai puikiai matosi ir, pavyzdžiui, irgi. Šiaip kaip tebe būtų, nacionalinio saugumo gynybos komitetas, ane, parlamente, nu, iš tikrųjų labai matomas, nes grėsmės labai realios. Iš tikrųjų, žmonėms tai, kaip ir pasakyta, tai labai svarbu ir greičiausiai, kad tos visos diskusijos, kurios vyksta, nes su šito klausimu žmonėms, žmonių jas pasiekia. Ir aš pastebėsiu, žiūrėkit, dar vieną labai tokį, kaip sakyt, faktą ar faktinę aplinkybę, kuri pagrįs mūsų, ką dabar abejonės. Nei iš jo, nei iš to, Lauryno ir būtent Šakalienės tandemas mūsų komitete. Taip. Žiūrėkit, viens kitą papildo. Konservatorius ir socialdemokratai. Socialdemokratų pozicijoje. Turėtume ieškom kritikų. Amžinai, Doviliai, tas gerai, anas gerai. Viens kitą paglosto, ta prasme, politiškai ir ne, kad čia sprendimai. Ai, taigi numatyta kitoj vyriausybėje krašto apsaugos ministrė. Greičiausiai, arba dar kažkokį. Nu, jau numatyta, jau susidėlioja. Taip, susidėlioja. Ir tu suprantat, ir netgi šitam komitete, ir mes matom, kartais, kaip pasižiūriu, jei viskas gerai ir taip toliau, bandau kažką tai pasakyti, esmė tokia, o jums dar vienas pavyzdys, socialdemokratija, Šakalienė ir konservatorių Kasčiūnas, jie vienu tandemu dviračių vienu važiuoja, ar ne? Tai esmė ta, kad tai akivaizdu, jeigu matai, stebi ir girdi, tai nieko nepadarysi, dėl to ta mūsų pozicija šiai dienai yra visiškai, galiu pasakyti, neefektyvi, nes nėra vieninga. Ačiū Dievui, da mes mūsų didžiausia dalis valstiečių, mes dar susitelkiam kartais ir su darbiečiais dar keliais tas jų ir taip toliau dar vienu kitų klausimų pavyksta, bet jeigu ne šešėliniai vyriausybė mūsų būtų saprastai, nes mes ten viską dedamės, kaip sakyt, ruošiamės pokyčiams ir taip toliau, nes kitokio atveju tikrai va. Na, o dabar dar baigiantis laidai, dar vienas akmuo į Anušausko daržą. No, šeštai. Turi. Kruša neišdaužė jokų pustų. Čia dar prie tų pačių. Gerai. Taip, šeštadienį, štai 9:30 ryte, Panevėžyje, močiutė išgirsta, kad kažkas jos kieme šaudo, daugiabučio kieme. Ir jinai prieina, atidaro langą ir tenai pasirodo šūviai, šaudo. Po jos krūmas, po krūmų tenai tupi kažkoks šaulys, irgi šaudo. O čia pastoviai buvo per visas žiniasklaidos priemonėsgi, kad čia karas, čia rusai gali užpulti, čia Vagneris gali užpulti. Informacijos jokios, kad ten pratybos. Tai močiutė ten už valerijonų. Ir jinai ten, aš nežinau, kiek jinai ten sakė, aš pusę dienos ten vaikščiau su tais valerijonais, gėrė, sako, širdis maskatuojasi. Nu, jau net jau sužinojo po to, kad pratybos jau po kurio laiko, nu, ir vis tiek negalėjo jinai nusiraminti, nu, sako, tiesiog, nu, širdis, sako, duodasi. Nuo tokio vaizdo ir nuo tų garsų, ką tu pamatei. Tai dabar norėčiau tada jūsų komentarą, nes bent jau jokios oficialios reakcijos nebuvo. Tai žinokit, iš ties nors atrodė, kad pradžiai šypsuosi, kad kažkas bus tokio juokingo, nes kai išgirsti Anušausko pavardę, bet tai, ką jūs dabar pasakėte, tai labai rimta. Jūs pažiūrėkit. Aš mačiau, tarp kitko, ir Facebook ir dėje, ne, tai yra video, ryte pabundi, o bėgioja su automatais, pilna ekipuotė, vyksta šaudymai, nes tai, aišku, iš tuščių, bet vis tiek garsas ir taip toliau. Ir žmonės nežino, kas jie vyksta. Kaip per visus TV kanalus. Aiškina, kad gali būti Vagnerio užpuolimas ir taip toliau, taip toliau.
kaip jūs sakote, tikrai gal sveikata kai kam net laikyti. Tai taip, čia tikrai taip. O čia kalbam taip, apie širdies arba taip, taip toliau kitiem nervai vaikai ir jūs nesiduokit kokią traumą. Tai tai, jeigu pratybos ir patinkamai nebuvo informuoti gyventoje, jei, čia nėra ranka, čia dar viena dalis, apie kurią reikia diskutuoti ir jau aišku, jau netgi tas, kas buvo atsakingas už pratybų organizavimą, nes vis tiek visi veiksmai būna derinami su savivaldybe, su administracijos direktoriaus tam tikros rytim, tada viešinimas vyksta laikraščiuose, Facebook erdvėje ir jau iš anksto. Ir turi žmoti per tam tikras įstaigas. Tai turi būti bent jau ant namo, prie durų skelbimas pakabintas. Visur, jeigu būtent toj teritorijoje, tai turi būti bendruomenių pirmininkės. Jeigu tas buvo nepadaryta, tai aš jau man žiūrėkit pavyzdys dabar kontra. Ne? Ministras, kuris plaka liežiuviu, ilgų liežiuviu apie valstybės paslaptis į kairį dešinę, ir jis nesugeba užtikrinti, kad apie pratybas būtų informuota tinkamai, tai mes diskredituojamis absoliučiai tada visiškai. Ne tik, kai sakau, išduodi paslaptis tarp tarnybų, tarp mūsų partnerių, bet čia kada neinformuoja ir būtent žmonės nedada nepasitikės. Tai palaukite, jeigu tokios įtampos ar ne, ar taip toliau, ir nesugeba mes paaiškinti, aš pasakysiu, čia greitai, čia patys turi dėti prašymą, prašau atleisti mane, kaip Anušauską, nu, dadėsiu ilgaliežiuvį, nu, gali išbraukti ilgaliežiuvį krašto apsaugos ministrą iš pareigų, nes iš tikrųjų nesugebu ir netinkamai vykdau pareigas. Tai čia jūsų šitas dabar argumentas, apie jį reikia ir šnekėti, nes aš mėta, kad gaila šiandien dienos metu aš posėdį šitos temos nepaliečiau, bet pasakyt, kad visos pratybos turi būti iš anksto, nes jūs diskredituojat save kaip tarnybas ir tikrai pridarysit žmonėms sveikatos problemų. Nes tai, jūs pagalvokit, beveik 2 metai karas, įtampa didžiausia, jeigu žiūrėtų, psichologinė būsinė žmonių, plus tas mūsų neveikimas, matom, kad mūsų ministrai ir jų nėra, apie sveikatos apsaugos ministrai, aš jau neturiu, negaliu kalbėti, nenoriu jau net, mes kur tuo laidoj turėjom, o čia, net nežino, ar šaudosi. O gal karas prasidėjo, o gal tai, tikrai tai diversija. Tai žmogus tai nežino, taip, nu, tai nežino, taip, taip. Tai yra labai rimta ir mano ne tai, kad neigiamas, bet sekanti tema komitete, oi, tikrai bus šita dalis, aš tikrai daug skiršiu, nes taip būt negali. Tai yra nedovanotina klaida. O kitą kartą gali ir nežinot, o gal ten koks Vagneris jau persirengęs, žinai, jeigu, imituoja pratybas. Čia irgi galvokit, negali žinot. Jeigu žmogus kitas turi ginklą ir taip toliau, o, kitu, taip. O būtų paėmęs ir nušuos. Na. Nes nežino. Nes nežino. Nes ten reikia sustok pareigūnai ir čia taip toliau mažu iš tikrųjų. Atsimenu, čia buvo vienas šiek incidentas, kai buvo neperspėta. Taip, taip. Būtent Šalčininkų rajone. Šalčininkų rajone. Nes tipo, prie realesnės, kaip sakyti, situacijos. Tai gerai, kad gerai baigėsi pareigūnai. O tengi galėjo nušauti, irgi ten jau norėjo, tai jau ten medžiotojas. Buvo akcentas, kad taip nebūtų. Bet jeigu tai kartojas ir karo metu Ukrainoje, kai buvo nepaprasta padėti vėdė, čia tai turi tą bilotaitę iš kažkokio kurorto, jeigu nai kurortai iš atostogų traukti kuo skubiau, nes iš tikrųjų turėjo nesureagavo, krašto apsaugos ministras turi savo padaryti, o mes viskas kitaip, kaip mes galim jausti saugus, jeigu aš pasakysiu, kad kur dursi, ten skylė, kur beeisi, ten duobė. Tu iš tikrųjų, va taip gyvenam, o taip neturim būti, nes tarnybų mes turim. Na, tai baigiantis laidai, išvada kokia, kad krašto apsaugos ministro laukia, jeigu dar kol kas neteisinė, tai politinė atsakomybė. Taip. Be jokios abejonės. Be jokios abejonės. Ir teisinė laukia, teisinė dar kol bet jau politinė, bet jau politinė tai, tai. Nes arba prezidentas kažkaip ne taip, arba tada Anušauskas susipadinėtų. Kažkaip ne taip. Premjerės irgi laukia, bet mes, aš asmeniškai kaip Seimo narys, Nacionalinio komiteto, aš irgi suprantu ir turiu patirtį, kad Anušauskas prikalbėjo daugiau negu reikia. Tai to jau tu susikompromitavai, jeigu Anušauskai, ką Šimonytė sakė, jeigu kabinetas susikompromituos, nieko nelauksiu, jokių sprendimų, taip, taip, taip. Pirmiausia statydinimą. Tai čia buvo žodžiai 21 metais, jau dabar 3 metai praėjo, Šimonytės pagrindinė, kaip sakyt, gynybinė pozicija yra visais pasitikiu, o kas jums netinka, po kitais rinkimais galėsit atsirinkti kitus. Ir viskas, tai va tokia dabar turim valdžią. O NATO-gi gali nepasitikėti ir netikti informacijos, kaip sakėte. Yra reikalavimai. Tokie, reikalavimai kurie, yra, nu tai. Jeigu yra tam tikra rizika, negalima teikti. Nu tai tada nebent kitas, nebent tada Valstybės saugumo departamentas panaikintų prisikalbėjusiam ministrui leidimą dirbti su slapta informacija. Ir ką tada tas ministras gali
Tada yra koordinavimo komisija, tai yra valstybės saugumo departamentas, tai yra prezidentas, kuris gali inicijuoti. Čia prezidentas. Čia dabar žiūrėsim, jeigu šičia nesuveiks, tada žiūrim, tai kodėl neveikia žiūrėsim, mechanizmas. Taip, nu, tai čia opozicija, va ką opozicija, ar ne, o tą ar darysiu. Taip. Svarbiausia, reikia žinių turėtų, mes jų turim. Tai va, tai mes tada irgi stebėsime ir žiūrėsime, opozicija stebės, žiūrės ir ne tik tai žiūrės, bet ir pas mus dar viską pasakys. Būtinai. Gerai, ačiū už pokalbį, gerbiamas Dainiau. Ačiū jums, kad žiūrėjote, ačiū tiems, kurie remiate mus Patreon platformoje, Contribui platformą ir tiesiog momentiškai, kaip jums yra patogiau. Taip pat dėkui tiems, kurie prenumeruojate mūsų kanalą, kurie to dar nepadarėte, nepamirškite užsiprenumeruoti, kad visą laiką būtumėte informuoti apie naujas laidas. Taip pat nepamirškite sekti mūsų Telegram kanale, kur yra visa informacija susijusi su Komentaras TV. Iki kito mielo karto. Sudie. Kur rasti tikrą ir neiškraipytą informaciją apie įvykius pasaulyje ir Lietuvoje? Laikraštyje Karštas komentaras. Prenumeruokite, nes pardavimo vietose jo dažnai nelieka. Žmonės ieško tiesos. Gaukite tiesiai į namus Karštas komentaras. Tikros žinios laiku ir vietoje. Prenumeruokite Lietuvos pašte arba prenumerata.lt.